Šiandien 13, ne? Taip. Labas vakaras, labas vakarėlis, gerbiamieji žinovų klubo žaidimo nariai, komandos, aistruoliai, stebėtojai ir žiūrovai, o ir šiaip visi geri Lietuvos žmonės, su jumis kaip ir kiekvieną trečiadienį, 19 valandą, sveikinamės, tai yra aš, Giedrius Drukteinis, šio žaidimo vedėjas, mano, kaip sakoma, gausi techninių patarėjų ir intelektualių patarėjų komanda. Na ir svarbiausia, aišku, esate šiame žaidime jūs, gerbiamieji žaidėjai, kurie, aš tikiu, turėsite šiandieną ne tik gerą laiką, bet ir galimybę praplėsti savo akiratį ir pagilinti žinių bagažą. Taigi, vėlgi, šiek tiek techninės informacijos kelioms minutėms, žinot, prisijungimas prie mūsų žaidimo kaip visada yra labai paprastas, Twitch platformoje randate prisijungimo kodą, PIN numerį, kaip paprastai jis yra labai paprastas, iš 7 skaičių, pavyzdžiui, šis iki jis yra 521-5502, ką jūs ir galite pamatyti čato netgi eilutėje. Į kurią beje galite taipogi irgi rašyti visus iškilusius klausimus, pretenzijas, pageidavimus arba pagyrimus ir mūsų komanda akimirksniu visas tas problemas tarkime išspręs. Nu ir tada turėdami tą Twitch kodą Kahoot platformoje pasijungiate į laukelį, įvedate tuos 7 skaičius, spaudžiate mygtuką play ir pradedate žaisti. Arba galite tiesiog žiūrėti į tą mūsų žaidimą ar ne ir mėgautis gerą nuotaiką ir taip toliau. Na, o visa kita papildoma informacija apie šį žaidimą ir prisijungimą mūsų Facebook paskyroje. Kągi, šiandieną žaidimas yra ypatingas tuom, kad jame šiandieną nėra beveik ne vieno, praktiškai ne vieno svečio, ar ne? Taigi, visus klausimus sukūrė mūsų komanda. Bet, gerbiamieji žaidėjai, primename, kad visą laiką turite galimybę tapti mūsų žaidimo dalimi. Viskas, ką jums reikia padaryti, tai tiesiog sugalvokite įdomų klausimą, prašykite 4 atsakymo variantus, iš kurių vienas tikrai turėtų būti teisingas, ir atsiųskite elektroniniu paštu projektai eta.vg.lt mūsų kolegijai Mildai ir, kaip sakoma, kartu su savo gražia nuotrauka ar ne išraiškinga visa kita pateksite į mūsų ateities žaidimus ir galėsite išgarsėti visoje Lietuvoje kaip tikrai intelektualus ir įdomius klausimus kuriantis žmogus. Na, o tiems, kurie šiandieną sužais sėkmingai ir surinks daugiausiai taškų iš mūsų tradiciškai rengiamų 4 turų po 7 klausimus, ne, kaip visada, bus apdovanoti gausiais prizais, kurie, kaip sakoma, gerbimieji kolegos, yra dalinami tą pačią tvarką. Pirmą vietą užėmusi komanda gaus 3 knygas, antrą vietą užėmusi komanda gaus 2 knygas, trečią vietą užėmusi komanda, ar savaime suprantama žaidėjas, gaus 1 knygą. Bet tai dar ne viskas, kaip sakoma įvairiausių čiužinių reklamoje. Mes taipogi turime dar 2 nuostabius partnerius, tai Vilniaus miesto savivaldybės administracijos įgyvendinamas sostinės pažinimo projektą, kuris vadinasi Neakivaizdinis Vilnius, ir tas projektas dar mūsų žaidimo Na, kitiems, tarkime, dalyviams, nebūtinai laimėtojams, skiria visokių įspūdingų prizų. Taigi mes, kaip ir praeitą kartą, tiesiog pagalvojame, na, kas yra mūsų kolegų laimingi skaičiai. Paklausim vienos kolegės, kuri yra beje ta pati Milda, kuri tik buvo minėjusi, ir Milda pasakė, mano laimingas skaičius yra 7. Ir tada pasižiūrėjome į dalyvaujančių komandų sąrašą, ir 7-uoju buvo komanda prisijungusi, kuri vadinasi Tornadas. Taigi Tornadas gauna neakivaizdinio Vilniaus atributikos dovanų. O antras mūsų nuostabus partneris yra Depeche Coffee kava. Ne, tai yra kavinė. Kavinė, kuri yra įsikūrusi Vilniuje, Gedimino prospekte, vaga draugystės knygynė. Taigi, kaip sakoma, šitos Depeche kavos prizus mes nusprendėme skirti kitai komandai, paklausdami kito savo kolegos laimingos skaičiaus, kuris sakė 31. Ir atsitiktų man taip, kad 31-oji šiandieną užsiregistravo žaidėjas ar tai komanda pasivadinęs Drupis, kuris jau ne kartą, tai yra vieną kartą tikrai yra laimėjęs tų papildomų prizų. Taigi, kas tik tai dar kartą įrodo, kad va, loterija,
kaip sakant, laimingai krenta ant to drupio ir visa kita, ir tikrai jam turbūt gal reiktų jau pradėti lošti ir valstybinės loterijas. Ne, taigi, bet kuriuo atveju, kažką sakant, gerbimieji kolegos, kviečiame apsilankyti į tą Depeche Coffee kavinę, kuri dar kartą primenu, įsikūrusi Gedimino prospekte numeris 2 Vilniuje, vaga draugystės knyginė. Ir toje kavinėje, kaip ir knyginė, vyksta tokia smagi akcija, kurią primenu. Tai, kad perkant knyginę, vagos knyginę, bet kokią knygą arba prekę, už bet kokią sumą, neišmeskite čekio, bet jį parodykite tos kavinės baristoms. Ir tada jūsų pasirinkta bet kuri kava, kad ir pati įmantriausia, kainuos tik tai 1 eurą. Na, o ir šiaip, bet kuriuo atveju kviečiame jūs apsilankyti visuose vagos knyginuose, tiek, kaip sakoma, fiziniuose, tiek, tarkim, internetiniuose įsikūrusiuose adresu vaga.lt. Na, galite įsigyti bet kokių, tarkim, įvairiausių pačių geriausių knygų ir taip toliau. Ir net ir įsigiję internetu galėsite jas atsiimti jau tą pačią dieną, bet kuriame fiziniame vagos knyginė. Ir negana to, kaip praeitą kartą minėjau, kad Jupiterio planetoje siaučia didelė audra jau 300 metų, ar ne, tai yra nuo to momento, kada tik tai Jupiterį mes žmonija atradome, ar ne, ir įgyjome progą pasižiūrėti jį pro mikroskopą, taip ir tuose pačiuose vagos knyginuose vis dar tebesiaučia didysis rudens išpardavimas, kurio metu nuolaidos knygoms ir įvairiausiams prekiams siekia net 70%. O, pavyzdžiui, leidyklos Alma Litera išleistoms geriausiams vaikų ir jaunimo knygoms taikoma 30% nuolaida, o tokioms leidykloms kaip Nieko rimto, Svajonių knygos ar Sofoklis, šitų leidyklų garbingų išleistoms knygoms nuolaidos taip pat siekia 30%. Daugiau informacijos vagos Facebook paskyroje arba adresu vaga.lt. O mes galėtumėm tik tai parekomenduoti tokias knygas parduodamas tose knyginiuose, tiek internetiniuose, tiek fiziniuose. Na, tai Alma Literos išleista naujieną knygą, kuri vadinasi Ir tarp puodų vaikšto dievas. Taip pat, tai yra, atsiprašau, Ir tarp puodų vaikšto dievas bei kartą gyveno Uvė, va to autoriaus, kaip sakoma, knygą naujausia rekomenduojame, kuri vadinasi Nerimo žmonės. Nu, ir aišku, leidyklos jo tema išleista Noros Roberts knyga Palikimas. Taigi labai įdomu. O dabar, gerbimiai kolegos, aš jums noriu, gerbimiai žaidėjai, pristatyti mūsų šiandieninio žaidimo prizus. Tai yra tris knygas, kurios beje yra visos išleistos leidykloje knyga. Leidykloje vaga. Taigi, pirmoji knyga, kurią siūlau, į kurią siūlau atkreipti dėmesį, tai yra Danielio Sigelio ir Tinos Payne Bryson knyga, vadinasi Smegenys tariančios taip. Irgi knyga skirta jauniems tėvams, kaip ir, kaip sakom, ką, apie ką kalba šitą iliustraciją ant knygos viršelio. Nu ir tiesiog, aišku, primenant tai, kad svarbiausia tėvų užduotis ugdyti pozityvų į vaiko protą, išmokyti drąsiai lankščiai ir atvira širdimi jį pasitikti iššūkius bei galimybės ir iš negatyvaus proto būsenos sklandžiai grįžti į pozityvaus proto režimą. Būtent to ir moko šita knyga. Taigi, jeigu esate jauni tėvai, ne, arba bent jau pažįstate jaunus tėvus, kuriuos norėtumėte nustebinti, šita knyga jums yra privaloma įsigyti, ką beje galite ir padaryti laimėję šiandieninį žaidimą. Antroji knyga, kuria bus apdovanoti šio žaidimo nugalėtojai, tai yra daktarė Suzanne Forward bei piliečio Craig Buck knyga, kuri vadinasi Meilė kaip apsėdimas. Taip. Ir dar čia parašyta ant viršelio, kaip per sunku paleisti. Nes iš esmės šita knyga šiaip jau sprendžia klausimus tų žmonių, kurie kažkaip myli kažką fiziškai ir emociškai, kažkokį tai asmenį, kuris yra per toli. Ne, ir nėra labai prieinamas. Ir čia visa šita knyga yra apie meilę ir aš kaip suprantu apie tokią truputėlį problematišką meilę, ar ne? Meilė iš tolo, meilė, kuri neturi, tarkime, kažkokio tai atsako ir taip toliau, bet kuriuo atveju labai gyvenimiškos situacijos. Taigi, šitoje tokioje neplanoje knygoje yra pateikti atsakymai ir priešnodžiai, kaip įveikti mus kamuojančias, na, visokias meilės sukeliamas problemas ir taip toliau. Na ir trečioji knyga, kurios autorius yra daktaras Robertas Emery, knyga vadinasi Dveji namai, viena vaikystė. Ir
Ant viršelio taip pat parašyta skirybos ir tėvystės planas trunkantis visą gyvenimą. Aišku, vėl kalba apie tą 21 amžiaus visuomenės rykštę skirybas. Nes knygos autorius, šis amerikiečių psichologas, daugelis metų dirbantis su skirybas išgyvenančiamis šeimomis, šioje knygoje pasakoja istorijas iš savo patirties ir dalijasi vertingais patarimais, kaip bendradarbiaujant ir bendraujant su buvusioje ar buvusiaja, sudaryti tokį tėvystės planą, kuris geriausiai atlieptų besikeičiančius vaiko, bendro vaiko poreikius. Na ir vadovaudamiesi šiuo planu pasieksite, kad gyvenimas dviejose namuose vaikui tapti mažesnė našta. Tiesą sakant, čia tuo atveju, jeigu iš tikrųjų ir gyvenate dviejose namuose, bet viso to galima labai lengvai išvengti, tiesiog nesiskiriant. Bet jeigu jau likimas taip lems, taigi šita knyga irgi yra jums. Taigi, kolegos, tiek tada žinių, belieka tik tai priminti dar kartą, kad prašau mums rašyti į čatą jei ką. Na, o jeigu neturite galimybės, tarkime, išlaukti iki mūsų žaidimo pabaigos, visada tą galėsite pratęsti mūsų puikaus informacinio partnerio Lietuvos ryto naujienų portalo lrytas.lt svetainėje, kurio paieškos laukelėje suveskite tiesiog žodžius žinovų klubas ir ten rasite ir gausybę visokiausių testų, ar ne, suteikiančių galimybę pasitikrinti savo intelektualiasias galias ir žinias, o taip pat ir galimybę peržiūrėti mūsų ankstesniosius žaidimus. Taigi, bet kuriuo atveju, linkiu šiandieną visiems sėkmės, kągi 87 komandos kol kas užsiregistravusias, tikimės, kad jų bus daug daugiau, ir kągi, tada važiuojame pirmin. Na, pirmas toksai klausimas, tradiciškai toksai gal labiau, tarkime, marketinginės gerbiamiai kolegos, prašome tiesiog atsakyti į jį, elementariausiai už jo atsakymą taškų jokių negausite, bet mes bent jau galėsime įsivaizduoti, kas esate per žmonės ten kitose ekrano pusėse. Ir klausimas skamba taip, kiek įprastai knygų perkate vienu metu? Tiek internetinėme knygyne, tiek fizinėme. Na, atsakymo variantai labai paprasti. Viena, dvi, trys arba keturias ir daugiau. Dėkojame už jūsų atsakymus, kuriems dar turite 10 sekundžių. Tai bus tik tai vienas, tarkim, rinkodarinis klausimas, po to iš karto pereisime prie žaidimo. Kągi, dėkui už atsakymus, kokią turime statistiką. Na kągi, 52 komandos, daugiau negu pusė, arba žaidėjų pasitenkina tom, kad dažniausiai perka tik tai vieną knygą. Bet turime net ir 7 žaidėjus ar komandas, kurios vienu metu perka 4 ir daugiau knygų. Puiku, kągi, visiems gero skaitimo, gero laiko, na ir savaime suprantama sėkmės. Važiuojame prie klausimų, kurie už kuriuos teisingai atsakymai suteiks taškų. Pirmasis turas, kaip visada, Lietuva Vilnius. Kągi, pirmasis klausimas apie mūsų sostinę. Kaip Gedimino prospektas Vilniuje vadintas Lenkijos okupacijos laikais? 4 atsakymo variantai. Juzefo Pilsudskio gatve, antras variantas Adomo Mickevičiaus gatve, trečias variantas Jogailos gatve, ketvirtas variantas Liublino Unijos gatve. Kaip atrodo jums? Penkios, keturios, trys, dvi, viena, dėkojame, atsakymai priimti. 38 komandos atspėjo teisingai. Taip, Lenkijos okupacijos laikais Vilniaus miesto pati pagrindinė arterija, tai Gedimino prospektas šiandieninis, buvo vadinamas Adomo Mickevičiaus gatve. Dar 38 komandos pasirinko Juzefo Pilsudskio gatvę, bet turint omeny, kad ponas Pilsudskis mirė 35 metais, tai kažkaip dar ta gatvė turėjo vadintis ir iki 35-ųjų kažkokių tai būdu. Bet kuriuo atveju teisingas atsakymas Adomo Mickevičiaus gatvė. Taigi, kokia situacija turnyriniai lenteliai, komanda žaidėjas pasivadinęs dviem paprastom raidėm D ir O, tai yra Do, užima pirmą vietą, Nespėjau yra antri, Bebras yra trečias. Važiuojame toliau. Antrasis pirmojo turo klausimas skamba taip. Koks Vilniaus universiteto šūkis? 4 lotyniškų atsakymų variantai. Pirmas, Hinc itur ad astra, antras, Per aspera ad astra, trečias, Memento mori, ir ketvirtas, Nemo me impune lacisit. Taigi, kurį variantą pasirinksite jūs? Šiaip šaipusi, kolegos, aplinkui, gal aš čia neteisingai perskaičiau, ką? Nemo me impune. Taigi, 2, 1 ir ačiū jums už atsakymus.
35 komandos, šiek tiek mažiau negu pusė, atsakė teisingai. Vilniaus universiteto oficialus šūkis skamba taip. Hink itur ad astra. Kas išvertus į lietuvių kalbą, yra labai graži frazė, kuris skamba taip. Iš čia kylama į žvaigždes. Bravo. Na, keista, aišku, kaip čia šeši žaidėjai ar komandos pasirinko tokį šūkį memento mori, kuris ką išvertus reiškia atsimink mirsęs, ar ne, prisimink mirti, taigi gal bendrai iš esmės ir tik kokiam medicinos fakultetui. Kągi, dėkojame už atsakymus ir situacija turnyriniai lenteliai ta, kad Solar pakyla į pirmą vietą, Van Dance yra antroje, Enrika yra trečia. O mes keliaujame prie trečiojo pirmojo turo klausimo. Ir tas klausimas skamba taip. Kuris treneris nuo šių metų rugsėjo 14 dienos vadovauja nacionaliniai Lietuvos vyrų krepšinio rinktiniai? Keturios pavardės. Rimas Kurtinaitis, Šarūnas Jasikevičius, Kazys Maksvytis ar Jonas Kazlauskas. Kaip atrodo jums? Na, dar net likus 15 sekundžių jau beveik visi atsakė, 83 atsakymai, bet dar turite galimybę pakoreguoti, gerbimieji kolegos, savo atsakymą. Jau 87 atsakymai, 5, 89, 3, 2, 1, dėkojame, 89 atsakymai, 74 atsakė visiškai teisingai. Kazys Maksvytis yra nuo rugsėjo mėnesio Lietuvos nacionalinės krepšinio rinktinės vadovas. Kągi, dėkojame jums ir žiūrime į turnyrinę lentelę. Kas atsitiko, Vandans turbūt šitą žinojo greičiau negu Solar, nes Vandans pakyla į pirmą vietą, nustumdama Solar į antrą, bet Enrika išlieka trečia. O ketvirtasis Vilniaus ir Lietuvos turo klausimas skamba taip. Kaip tarpukariu vadintas Vilniaus universitetas? Keturi variantai. Juzefo Pilsudskio akademija, Adomo Mickevičiaus universitetu, trečias variantas Jėzuitų kolegija, ketvirtas variantas Stepono Batoro universitetu. Taigi, kaip atrodo jums? Trys, dvi, viena. Ačiū jūsų atsakymai priimti. 60 komandų, tai yra absoliuti dauguma, žinojo teisingą atsakymą. Taip, tarpukariu Vilniaus universitetas buvo vadintas Stepono Batoro universitetu. Dėkojame jums už atsakymus. Ar kas nors keičiasi turnyrinė lentelė? Iš esmės ne. Vandans lieka pirmoje vietoje, Solar yra antras, Enrika yra trečia. O mūsų laukia penktasis pirmojo turo klausimas, kuris skamba taip. Ką jungia Lietuvos automagistralinis kelias A7? Turime omeny be abejo Lietuvos miestai. Tokie keturi variantai. Automagistralinis kelias A7 jungia Vilnių ir Klaipėdą, Vilnių ir Druskininkus, Marijampolė ir Kybartus ar Marijampolė ir Kauną. Kaip atrodo jums? Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Ačiū už atsakymus. Tik 22 komandas, tai galima sakyti, ketvirtis atsakė teisingai, bet aš suprantu, kad tikrai atsakymas į šitą klausimą buvo tiesiog spėjimas. Taip, automagistralinis kelias A7 jungia Marijampolę ir Kybartus. Mat kelias prasideda Marijampolėje, Vilkaviškio gatvėje, eina per Marijampolės savivaldybės ir Vilkaviškio rajono savivaldybės teritoriją ir šalia kelio yra Vilkaviškis, Paežerėj, Maldėnai, Alvitas, Virbalis ir Kybartai. Ir šitas kelias tose Kybartuose ir baigėsi. Kągi, dėkojame už atsakymus. Na, Enrika tą turbūt žinojo, nesumiai pakilai pirmą vietą. Vilija yra antra. Sveiki atvykę į lyderių trejetuką. Vandans nukrenta į trečiąją vietą. O prieš paskutinis pirmojo turo klausimas, yra labai jau lietuviškas, nes jis skamba taip. Kuriame kaime 1851 metų lapkričio 23 dieną gimė mūsų tautos patriarchas Jonas Basanavičius. Gėda būtų nežinoti. Pasirinkite vieną iš šitų keturių variantų. Ožkabaliuose, Paneriuose, Alksnynėje, Vidugiriuose. 5. 4, 3, 2, 1, dėkojame už atsakymus, 89 atsakymai ir bravo,
Bravo, bravo, bravo. 79 komandos ir žaidėjai atsakė visiškai teisingai. Taip, mūsų tautos patriarchas Jonas Basanavičius gimė Ožkabaliuose. Bravo, tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi tokiom žiniom ir kokią situaciją turime turnyriniai lenteliai. Enrika pirmoje vietoje, Vandans antras, Vilija trečia. Na ir staigiai iššokam nuo Basanavičiaus prie mūsų dabartinių kultūros veikėjų ir klausimas labai paprastas, kaip vadinamas naujausias šiemet išleistas Andriaus Mamontovo albumas. Keturi variantai. Anapilis, hiperbolės ir parabolės, trečias variantas paleisk, ketvirtas variantas gali skambėti keistai. Taigi, kaip atrodo jums? 5, 4, 3, 2, 1, 90 atsakymų. Puikiai, 58 komandos atsakė teisingai. Taip, pirmasis pirmojo karantino metu sukurtas ir įrašytas Andriaus Mamontovo albumas vadinasi Paleisk. Jame yra 10 naujų dainų, tarp kurių klausytojams žinoma, vėlgi tas pats titulinis, žinomas tas pats titulinis kūrinys Paleisk bei garsioji kompozicija Hiperbolė. Kągi, dėkojame už atsakymus ir po pirmojo turo kokia situacija. Enrika pirma, Vandans antras, ženklai pakyla į trečiąją vietą, sveikiname šią komandą ar žaidėją, sveikiname atvykus į lyderių trejetuką ir tada keliaujame prie antrojo turo, kuris tradiciškai yra toks pat kaip ir praeitą kartą, tai yra literatūra ir kalba. Taigi, pasiruoškite, turas įdomus. Pirmasis antrojo turo klausimas skamba taip. Kurioje tetos ir dėdės namų vietoje gyveno J.K. Rowling knygų herojus Haris Poteris. Nu ir tiesiog žiūriu, net nespėjus klausimą užduoti, jau beveik visi atsakė. Bet vis tiek, esu priverstas perskaityti 4 atsakymo variantus. Pirmas – palėpėje, antras – rūsyje, trečias – sandėliukė po laiptais, ketvirtas variantas – virtuvėje. Na, žiūriu, apie 60 komandų paskubėjo ar žaidėjų iš karto staigiai atsakyti. Lieka 3, 2, 1. Ir ką turime? Puikiai, 68 komandos žinojo visiškai teisingai. Taip, Haris Poteris gyveno sandėliuke po laiptais savo tetos ir dėdės namuose. Kokia situacija turnyriniai lenteliai? Iš esmės jokių pokyčių. Klausimas išties gana lengvas ir paprastas. Enrika pirmoje vietoje, Vandans antra, ženklai yra treti. Gerai, klausimai sudėtingėja pagal materialistinės dialektikos dėsnius nuo paprasto link sudėtingo. Štai antrasis klausimas skamba taip. Kurioje grupėje dainų tekstus kūrė, pats dainuoja ir groja bosinė gitara rašytojas Gintaras Grajauskas? Keturi atsakymo variantai. Katedroj, kontrabandoj, banderoliai, bucefalai. Dešimt, devynios, aštuonios, septynios, šešios, penkios, keturios, trys, dvi, viena. Dėkojame už atsakymus. Taip, turėjote progos pagalvoti ir teko pagalvoti ir tik pusę 44 komandos atsakė teisingai. Taip, gerbiamas rašytojas Gintaras Grajauskas, kuria dainų tekstus, dainuoja ir groja bosinę gitarą grupėje, kuri vadinasi Kontrabanda. Tiesą sakant, kurį laiką dar buvo žinoma kaip Rockefelleriai. Tai yra Lietuvos bliuzroko grupė susikūrusi Klaipėdoje apie 1990 metus. Na kągi, nuo šiol žinosite, gal net ir pasiklausysite. Taigi, po šito klausimo, kokia situacija? Enrika tą turbūt žinojo teisingą atsakymą, ir Vandans turbūt žinojo teisingą atsakymą, ir ženklai žinojo teisingą atsakymą, nes jie vis dar ir išlieka pirmajame mūsų lyderių trejetuke. Važiuojame toliau. Trečiasis antrojo turo klausimas – fonetinis. Ką reiškia senoji svetimybė – viedras? Keturi atsakymo variantai. Tai reiškia karstas, antras variantas – kibiras, trečias variantas – viduriai, ketvirtas variantas – vidrynas. Dar liko 15 sekundžių iki teisingo atsakymo pateikimo, o jau atsakė praktiškai visos komandos. Ar tikrai atsakė teisingai? Tikrai, tikrai. Nu, tuoj sužinosim už 2 sekundžių vienos ir dėkojame jūsų atsakymai priimti.
86 komandos, absoliuti dauguma atsakė visiškai teisingai, taip, viedras, iš rusų kalbos žodis ar ne atėjęs pas mus, reiškia kibiras. Bet dabar žiūriu, dvi komandos pasirinko variantą karstas, ar ne? Yra logikos, bet du kartus po nulį komandų visiškai nepasirinko tokių variantų kaip viduriai ir vedrynas. Taigi sveikinu, šitas klausimas turbūt pretenduoja tapti vieną iš tų, į kurios visos komandos žino teisingą atsakymą. Dėkojame jums, gerbiamieji, ir žiūrime, kas čia darosi turnyriniai lenteliai, nu, kaip ir reikėjo tikėtis. Niekas nepasikeitė. Enrika pirma, Vandans antras, ženklai yra treti. Kągi mūsų laukia ketvirtas klausimas, ačiū už korporacinių istorijų. Klausimas skamba taip, kas slepiasi po Italijos automobilių gamintojo pavadinimo santrumpa Fiat? Keturi atsakymo variantai. Italijos automobilių gamintojas Turinė, antras variantas Italijos automobilininkų sandraugos gamykla, trečias variantas pirmoji Italijos automobilių gamykla, ketvirtas variantas Italijos traktorių ir automobilių gamykla. Kaip atrodo jums? 5, 4, 3, 2, 1. Dėkojame už atsakymus. 50 komandų. Dauguma. Puikiai, daugiau negu pusė. Atsakė visiškai teisingai. Fiat, šita abreviatūra, yra sudaryta iš keturių itališkų žodžių. Tokių kaip fabrika, italiana, automobilį, Torino. Aišku, atsiprašau už savo, tarkim, itališką tartį. Na, ir taipogi būtina paminėti, kad išvertus iš lotynų kalbos žodis fiat reiškia tebūnie. Na, ir dar aišku, prie viso to belieka tik tai pridurti, kad fiat koncernas, fiat pramoninė grupė, taip pat dar gamina tankus ir karinius lėktuvus. Taigi teisingiau gal turėtų vadintis Italijos automobilių tankų ir karinių lėktuvių gamintojas Turinė. Bet kuriuo atveju, šiandieną tos mūsų matomos keturios raidės Fiat reiškia štai ką jūs ir matote savo ekranuose. Italijos automobilių gamintojas Turinė. Žiūrim, kaip čia su lyderiais. Visi tą puikiai žinojo. Enrika pirma, Vandans antras, ženklai yra treti. Mes keliaujame prie penktojo antrojo turo klausimo ir jis skamba taip. Kokie lazdynų pelėdos pseudonimo pasirašinėjusių seserų rašytojų Ivanauskaičių vardai? Keturi variantai. Sofija ir Marija, Salomėja ir Gintarė, Aldona ir Birutė, o gal Sofija ir Bernadeta? Kaip atrodo jums? Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Dėkojame už atsakymus. Na, bravo, iš karto matosi, kad žinovų klubo protų mūšiuose žaidžia tikri lietuviškos literatūros mėgėjai, puikiai gerbiamieji žaidėjai, 72 komandos atspėjo visiškai teisingai. Ir savaime suprantama, visi iki vieno žinojo, kad lazdynų pelėda tai pseudonimas, kurio pasirašinėjo dvi seserės rašytojas, tai Sofija Ivanauskaitė Pšibiliauskienė ir Marija Ivanauskaitė Lastauskienė. Puikiai. Ačiū Jums labai už atsakymus ir už pademonstruotas Lietuvos literatūros išmanimo žinias. Ir ką turime? Turime netikėtą pokytį lyderių sąraše. Enrika išlieka pirmoje vietoje, bet į antrąją pakyla vasara. Ir trečioje vietoje yra Solar. Na jau. Kažkas atsitiko su tais mūsų lyderiais, ar ne? Kągi. Bet šeštasis prieš paskutinis antrojo turo klausimas skamba taip. Kaip vadinama 2017 metais išleista pirmoji gamtos fotografo Mariaus Čepulio knyga? Keturi variantai. Neregėta Lietuva, šaudimas iš fotoaparato, fotomedžioklė kemsynuose ar metai gamtos fotografo dienoraštis. Kaip atrodo jums? Penkios, keturios, trys, dvi, viena, ačiū. 40 komandų. Na, pusė, beveik pusė, tarkime, žinojo teisingą atsakymą, kuris buvo tai, kad Mariaus Čepulio knyga vadinasi Metai, gamtos fotografo dienoraštis. O man belieka tik tai priminti, kad Marius Čepulis pelnęs ne vieną prizą Lietuvos gamtos fotografų konkurse Auksinis žaltys, tik 2017 metais išleido savo pirmąją knygą, kuri čia ir yra paminėta šitam klausime.
Na, o tiems, kurie pasirinko knygą Neregėta Lietuva, belieka tik tai priminti, kad tai vis dėlto kito menininko, o ir verslininko, Mariaus Jovaišos padarytų nuotraukų albumas, kuriame pavaizduotas Lietuvos kraštovaizdis iš oro. Ne? Taigi, vieną dieną galbūt susilauksime klausimų ir apie Mariaus Jovaišos kūrybą. Kągi, kokia situacija turnyrinė lentelė, Enrika išlieka pirma, vasara antra, Solar yra treti. Na ir kągi, paskutinysis antrojo turo klausimas labai paprastas. Kas yra būdinys? Keturi atsakymo variantai. Iš veiksmažodžio padarytas prieveiksmis, antras variantas būdvardinis daiktavardis, trečias variantas dalyvio forma, ketvirtas variantas sakinio dalis. Penkios, keturios, trys, dvi, viena ir 40 komandų, vėl beveik pusė, pasakė visiškai teisingai, atsakė visiškai teisingai, tai būdinys tai yra iš veiksmažodžio padarytas prieveiksmis. Jeigu taip išvertusi lietuvių kalbą apie ką čia kalba, tai yra toksai žodis, kuris visada vartojamas tik su tos pačios šaknies veiksmažodžių, nes būdinys pabrėžė veiksmo vykimo būdą. Pavyzdžiui, tokios frazės kaip bėgte bėgo, nešte nešė, mazgote mazgojo. Čia yra, kaip sakoma, gerbimieji žaidėjai būdinys. Na ir dar aišku, galima pridurti tokią labai svarbią informaciją, tai kad būdinio kamienė priešdėlis neįmanomas. Ir būdinys negali valdyti kitų formų ir negali būti sangražinis. Taigi, dabar jau žinosite. Kągi, po antrojo turo kokia situacija? Enrika pirma, Solar antras, o į trečią vietą debiutantas pakyla Ledina. Sveikiname Ledina, atsidūrus tarp trijų geriausių ir žiūrime, ar pavyks įsilaikyti iki žaidimo pabaigos. O mes keliaujame prie trečiojo turo, kurio tematika, kaip paprastai, yra istorija ir geografija. Kągi, pirmasis klausimas, gana paprastas, kurios srities Nobelio premiją 1953 metais gavo Winstonas Čerčilis. Keturi atsakymo variantai – taikos, ekonomikos, literatūros ar chemijos. Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Dėkojame už atsakymus. Na, vienas žaidėjas pasakė chemijos. O ką? Nors dėja teisingas atsakymas buvo literatūros. Tokį teisingą atsakymą pasirinko 54 komandos, kaip ir visai logiškai gali skambėti tai, kad tai būtų ekonomikos, tarkime, Nobelio premija, kuriai tokį variantą pasirinko 4 komandos. O kodėlgi ne? Bet šiaip iš tikrųjų, žinot, Winstonas Čerčilis gavo tą premiją už memuarus, kurie vadinasi Antrasis pasaulinis karas. Tie memuarai parašyti 1948-53 metais yra išleisti ir lietuvių kalba. Na ir teikiant tą Nobelio premiją, buvusiam Britanijos premjerui taip pat buvo įvardinti ir Čerčilio kaip oratoriaus gebėjimai bei nuopelnai kalbose ginant žmogiškasias vertybės. Kągi, dėkojame už atsakymus, gerbimieji kolegos, ką turime, Enrika pirmoje vietoje, Solar antri, Ledina vis dar išlieka trečia. Mes keliavome prie antrojo, trečiojo turo klausimo, vėl apie Čerčilį. Ir klausimas jau šiek tiek sudėtingesnis. Kiek kadencijų Jungtinės karalystės ministro pirmininko poste dirbo Winstonas Čerčilis? Keturi paprasti skaičiai. Vieną kadenciją, dvi kadencijas, tris kadencijas, keturias kadencijas. Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Dėkojame, jūsų atsakymai priimti. 86 atsakymai, iš kurių tik 36 teisingi. Tai, kad iš tikrųjų Čerčilis ministro pirmininko poste dirbo tik dvi kadencijas, arba net galima sakyti net dvi. Nes pirmoji jo kadencija vyko antrojo pasaulinio karo metais, nuo 40 iki 45, bet tada įvyko Didžiojo Britanijoje rinkimai ir jis nebuvo išrinktas ministru pirmininku, bet grįžo į šitą postą 1951 metais ir išbuvo antrą kartą premjerų iki 50
65 metų. Mat, Didžiosios Britanijos visuomenė, kaip ir pareiškė savo valią, įvertindami Čerčilį kaip žmogų gebantį vadovauti nacijai ir šaliai karo metu, bet visiškai netinkama premjera taikos metu. Taigi šešerius metus Vinstonui Čerčiliui teko įrodinėti, kad aš irgi esu kietas, galėčiau būti, kaip sakoma, geras premjeras net ir taikos metu. Kągi, dėkojame už atsakymus ir turnyriniai lenteliai situacija iš esmės nesikeičia. Enrika pirmoje vietoje, Solar antri, Ledina trečia. Mes keliaujame prie trečio turo klausimo ir jis jau yra apie mus, apie Kauną. Klausimas skamba taip, kaip vadinamas pirmasis Kaune įsteigtos operos vaidyklos, dabar Nacionalinis operos ir baletos teatras, spektaklis. Keturi variantai. Ravieta, Faustas, Bohema ar Carmen. Yes, viskas, ačiū jūsų atsakymai priimti. 48 komandos atsakė visiškai teisingai, bet šitoj vietoj leiskite pakomentuoti, gerbiamieji kolegos. Taip, teisingas atsakymas yra Travieta, bet turėkim omeny, kad 1920 metais Lietuvių meno kūrėjų draugija laikinoje Lietuvos sostinėje Kaune įsteigė, na, tokių keistų pavadinimų operos vaidyklą, dabartinį nacionalinį operos ir baleto teatrą, kurio pirmąją premjerą šitą Verdžio operą Traviatą parodė, kada, žinoma, gruodžio 31 dieną. Ir taip kaip ši diena yra laikoma Nacionalinio operos ir baleto teatro gimtadieniu, nuo to ir prasidėjo ta graži tradicija, būtent kiekvienų naujųjų metų išvakarėse, dabartinėme operos ir baleto teatre, Vilniuje dabar jau ar ne, rodyti būtent Traviatą. Viskas prasidėjo nuo 1920 metų gruodžio 31-osios Kaune. Aš to net nežinojau, bet dabar jau žinau ir galiu šitą smagę žinę pasidalinti su jumis. Kągi, situacija turnyriniai lentelė, Enrika pirma, Solar antras, Ledina trečia, taigi jau trečias turas, situacija visai nesikeičia. Kągi, ketvirtas turas, klausimas sudėtingas. Kas yra Papua Naujosios Gvinėjos sostinė? Keturi miestai, iš kurių spėjau girdėti jums du daugiausiai. Trys. Tai yra Wellingtonas, Port Morsbis, Antananaryvas ar Katmandu. Na, bet žiūrėk, lygus 15 sekundžių iki teisingo atsakymo pabaigos, jau beveik visos komandos atsakysios. 10 sekundžių, jau beveik visi atsakė. 5, jau visi atsakė. 88 atsakymai, bet tikrai pagalvojot. Gerai pagalvojot. Viskas. Atsakymai priimti. 53 komandos pasirinko teisingą atsakymą Port Morsby. Vis dėlto dėja 35 komandos atsakė neteisingai. Taigi, Papua Naujosios Gvinėjos sostinė yra Port Morsbis. Žiūrime, ar tai pakeitė situaciją turnyriniai lenteliai. Ledinai teko atsisveikinti net su pirmu penketuku, nors pirmoje vietoje išliko Enrika, antroje Solar, bet į trečią pakyla mūsų žaidimo senbuvis Lukas. Sveikiname Luką tarp lyderių ir važiuojame toliau. Klausimas vėl geografinis. Kuri Kanados provincija ribojasi su Niagaros kriukliu? Keturi variantai. Kvebekas, Ontarijas, Britų Kolumbija ar Alberta? Penkiolika sekundžių. Neskubėkit, gerbiami žaidėjai, neskubėkit. 10. Na, 5 ir jau beveik visi atsakė. 3, 2, 1. Dėkojame, jūsų atsakymai priimti. 52 komandos atsakė visiškai teisingai. Taip, Kanados provincija, kuri ribojasi su Niagaros kriukliu, vadinasi Ontarijas. Negana to, tai yra daugiausiai gyventojų turinti Kanados provincija, išsidėščiusi šalies centre. Dėkojame už atsakymus, sveikiname teisingai atsakiusius ir dabar susižinojus šią vertingą informaciją. Ir turnyriniai lenteliai, jokių pokyčių, Enrika pirmoje vietoje, Solar antras, Lukas yra trečias. O mūsų laukia prieš paskutinis trečiojo turo klausimas. Labai lengvas, kurioje valstybėje yra Malafatros kalnai. Keturi variantai. Čekijoje, Slovenijoje, Slovakijoje, Lenkijoje. Vėl lygus 10 sekundžių, vėl beveik visi atsakė. Na, 5 ir tik viena komanda dar neatsakė. 3, 2, 1. Ačiū už atsakymus.
O, puiku, bravo. Lietuviai mėgsta keliauti ir netisimena tas vietas, kurias aplanko išties Mala Fatros kalnų grandinė vakarų Karpatose yra Slovakijoje. Puiku, sveikinu teisingai atsakiusius ir situacija turnyrinėje lentelėje, na, bent jau tarp trijų geriausių nesikeičia. Enrika pirmoje vietoje, Solar antras, Lukas trečias. O paskutinis trečiojo turo klausimas vėl apie tą patį kalnyną. Ir klausimas skamba taip. Kaip vadinama aukščiausia Mala Fatros kalnyno Slovakijoje viršūnė? Keturi variantai. Borisovas, Sniečka, Didysis Krivanas ar Rysai? Kaip atrodo jums? Nu, jeigu taip mėgstate keliauti, tai ten turbūt irgi neabejotinai turėtumėt būti buvę. Taip, na ką, 5 sekundės iki teisingo atsakymo pateikimo. 3, 2, 1, dėkojame, atsakymai priimti. Bravo, 40 komandų atsakė visiškai teisingai. Aukščiausia Mala Fatros viršukalnė vadinasi Didysis Krivanas, kuris yra iškilęs 1709 metrus virš jūros lygio. Dėkojame už atsakymus, taigi po trečiojo turo kokia situacija. Enrika vis dar pirma, Solar antra, Lukas nusirita į penktąją vietą, nes jo vieta pirmajam trietuke, trečiąją užima komanda pasivadinusi paprastai VP. Kągi, mes keliaujame prie ketvirtojo paskutinio mūsų žaidimo turo, kurį, kaip visada, sudaro įvairios tematikos klausimai. Ir pirmasis klausimas yra vėl apie Vilnių ir skamba jisai taip. Kurio rašytojo skulptūra įkurdinta prie Vilniaus universiteto priešais prezidentūrą? Jūs ją matote nuotraukai. Keturi variantai. Petro Cvirkos, antras variantas Astridos Lindgren, trečias variantas Česlovo Milošo, ketvirtas variantas Kristijono Donelaičio. Iš ilgų plaukų tos figūros tikrai galima daryti išvadas, kad ten gali būti ir moteris, Astrida Lindgren, kuri tiesą sakant, kaip žinia, nešiojo trumpą šukoseną, dėkojame už atsakymus, nes net nebuvo jokių abejonių, kad absoliuti dauguma atsakys visiškai teisingai, taip, tai yra Kristijono Donelaičio skulptūra. Na, 9 komandas pasirinko Česlovą Milošą, logiška, ne, na, bet viena komanda, va, kaip ir pagalvojo, kad ten turbūt tikrai sėdė moteris ir parašė Astrida Lindgren. Vis dėlto ne, teisingas atsakymas, Kristijonas Donelaitis. Dėkojame už atsakymus, ką turime turininės lentelės viršūnėlėje, Ramu ir Štilis vakarų fronte nieko naujo, Enrika pirmas, Solar antras, VP yra trečias. Antrasis paskutinio turo klausimas, skambantis taip. JAV Aberdyno miesto svečius sveikina ženklas su ištrauka iš dainos teksto Come As You Are. Klausimas, kurios grupės ši daina? Keturi variantai. Pearl Jam, antras variantas Nirvana, trečias variantas Metallica, ketvirtas variantas The Beatles. Kaip atrodo jums? 3, 2, 1. Dėkojame už atsakymus. 59 komandos ir žaidėjai pasakė visiškai teisingai Come As You Are. Tai vienas iš grupės Nirvana hitų. O taip kaip grupė Nirvana buvo kilusi būtent iš JAV Aberdyno miesto, nesumaišykite su škotišku miestu, taigi miestas taip ir nusprendė įamžinti savo garsiuosius sūnus, būtent šitą eilutę iš tos dainos. Taigi, dar kartą dėkojame už atsakymus ir turnyrinės lentelės bent jau lyderių tarpė, jokių pasikeitimų. Enrika vis dar pirma, Solar antras, VP yra treti. Važiuojame toliau, ką turime, trečias klausimas skamba taip. Kokį ženklą išrado ir užpopuliarino čekų teologas ir reformatorius Janas Husas? Ženklas, aišku, kalba apie gramatinius ženklus. Taigi, keturi variantai. Tašką, antras paukščiuką, trečias tildę, ketvirtas variantas brūkšnį. Taigi, kaip atrodo jums? Penkios, keturios, trys, dvi, viena, ačiū už atsakymus, bravo, bravo, tikrai nesitikėjau ir tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi, net 50 komandų, daugiau nei pusė, atsakė visiškai teisingai. Janas Husas išpopuliarino paukščiuką arba varnelę, jeigu taip galima pasakyti, kuris pasaulyje yra žinomas čekišku pavadinimu Haček. Tai yra kabliukas. Ir beje, tas čekų teologas ir reformatorius Janas Husas visą tą gramatinį ženklą išpopuliarino
apie 1410 metus. Taigi, kol lietuviai kovėsi su Smolensko pulkais ir Lenkais Žalgirio mūšyje, kažkas tai sėdėjo ir kūrė įvairiausios gramatinius simbolius. Kągi, važiuojame, gerbimi kolegos, prie turininės lentelės, tą turbūt teisingą atsakymą žinojo ir Enrika, ir Solar, ir VP, nes jie vis dar išlieka tarp trijų geriausi, pirmieji trys geriausi. Kągi, ketvirtas variantas, atsakymo variantai tik du, taip arba ne. O klausimas smagus, skambais taip. Ar Česlovas Juršėnas garsėja gerų žaidimų šaškėmis? Jeigu manote, kad taip, spauskite mėlynąjį blokelį, jeigu manote, kad ne, spauskite raudonąjį. 4, 3, 2, 1. Dėkojame, 84 atsakymai ir taip 46 komandos pasirinko teisingą atsakymą, kuris yra ne. Ne, Česlovas Juršėnas garsėja puikių šachmatų žaidimų. Štai jeigu klausimas būtų apie Ramūną Karbauskį, tada teisingas atsakymas taip. Ramūnas Karbauskis yra šaškininkas, o Česlovas Juršėnas, kaip ir Vytautas Landsbergis, yra šachmatininkai. Kągi, dėkojame už atsakymus, kad turime kokią situaciją. VIP tą turbūt žinojo greičiau negu Solar, nes pakyla į antrąją vietą, į trečiąją nustumdama Solar. Bet Enrika vis dar išlieka pirmoje vietoje. Mūsų dar laukia trys klausimai, o klausimas, už kurio teisingą atsakymą, gausite dvigubai daugiau taškų. Ir klausimas yra štai toks, su dviem atsakymo variantais, tik tai. Ar Šiaurės Korėjos sostinėje Pchenjane yra metro? Jei manote, kad taip yra, spauskite mėlynąjį blokelį, jei manote, kad ne, nėra, spauskite raudonąjį. 5, 4, 3, 2, 1. Dėkojame už atsakymus, 84 komandas spėjo ir atspėjo iš jų, ne 64 visiškai teisingai, kad taip iš tikrųjų tame Pchenjane metro yra. Ir beje, vienas Pchenjano metro bilietas kainuoja apie pusę euro cento. Ir jį įsigiję galite važiuoti vos dviejomis linijomis. Beje, Šiaurės Korėjos sostinė Pchenjane yra netgi McDonald's restorano fasadas, bet sunku pasakyti, ar iš tikrųjų būtų galima užskaityti tą klausimą, na, kaip tokį vertą teisingo atsakymą, nes tai yra tik tai fasadas ir daugiau nieko tokio. Bet kuriuo atveju, kalbant apie metro, jinai yra... Tos linijos ir funkcionuoja. Na kągi, po to teisingo atsakymo, Enrika vis dar pirma, VP antras, Solar trečias. Na, važiuojame toliau, dar du klausimai paskutinį šiame žaidime. Taigi, prieš paskutinis klausimas skamba taip. Kupinas rytietiško dviprasmiškumo. Pasak kinų patarlės, knyga yra lyg jis, kuri nešioja savo kišenėje. Citatos pabaiga. Klausimas, kas yra jis? Keturi atsakymo variantai. Kompiuteris, sodas, mokslininkas ar palikimas. Penkios, keturios, trys, dvi, viena. Dėkojame už atsakymus, 84 atsakymai. Tik 16 komandų pasirinko atsakymas sodas. Tai yra teisingas atsakymas, nes pilnai šiekinų patarlės skamba. Knyga yra lyg sodas, kurį nešioja savo kišenė. Vat mano kolega Kšištofas, tiesą sakant, na, kaip ir pakomentavo šitą klausimą, ta prasme, kad greičiausiai šita patarlė atsiradusi nuo to paprasto fakto, kad knygai atspausdinti reikia iškirsti visą sodą ir ne visokių gražiai žydinčių obelų ir tada knyga atsiras, kuri sutelpa į tavo kišenę. Bet iš kitos pusės aš būčiau linkęs labiau tokio laikytis tokios literatūrinės, tokios meniškesnės versijos, ar ne, kad sodas, tai čia kaip įkvėpimo šaltinis, kaip skanių kvapų šaltinis ir gražių žiedų šaltinis. Bet kuriuo atveju, gerbimieji, dėkui jums už atsakymus ir teisingas atsakymas yra sodas. Taigi, kokia situacija turnyriniai lenteliai? Lukas grįžta tarp trijų lyderių, jis yra antroje vietoje, išstumdamas Solar iš trejetuko, taigi dabar turnyrinė lentelė dėliojasi taip Enrika pirma, Lukas antras, VP yra treti. Kągi, paskutinis mūsų žaidimo klausimas skamba jis taip. Koks greitis nuo 2021 metų rugpjūčio 30 dienos įsigaliojo daugelyje Paryžiaus gatvių? Keturi atsakymo variantai greičiai gana panašus. Pasirinkite teisingai iš jų. 25 km per valandą, 20 km per valandą, 40 km per valandą ar 30 km per valandą? Na,
5, 4, 3, 2, 1. Dėkojame už atsakymus. 60 komandų atsakė visiškai teisingai, taip smagiai ir galingai užbaigdami mūsų šiandieninį žaidimą. Taip, nuo šių metų rugpjūčio 30 dienos daugelį Paryžiaus gatvių galioja 30 km per valandą greitis. Mat, tai prancūzijos sostinės valdžia tikisi, jog toks greitis padidins eismo saugumą, sumažins keliamą triukšmą ir prisidės prie klimato apsaugos. Na, o mes tada žiūrime galutinę turnyrinę lentelę ir kas tapo tie trys nugalėtojai. Kągi, trečiąją vietą atsakęs 24 klausimus iš 28 užima Solar. Antrąją vietą atsakęs 24 klausimus iš 28 užima VP. Nu, pirmoji vieto aišku Enrika, kuri atsakė net 26 klausimus iš 28 atsakė teisingai. Taigi Lukui šį kartą nepasisekė, bet neabejotinai pasiseks kitą kartą. Sveikiname nugalėtojus, kaip ir sveikiname visus žaidėjus. Ir linkime visiems sėkmės neprarasti geros nuotaikos ir... Susitiksime lygiai po savaitės kitą trečiadienį, 7 valandą vakare, naujame žinovų klubo žaidime, kuriame vėl bus galimybė laimėti įvairiausių prizų, o kas svarbiausia, gerai praleisti laiką ir pagilinti savo žinių bagažą. Kągi, ačiū Jums labai, gero vakaro ir dėkui kolegos ir viso gero.